Sveiki, aš esu Evelina, Enderjeras LT kurie ir interjero dizainerė. Šiandien jau yra ketvirtoji KDR rubrikėlė, kurioje nagrinėsiu vienos moters man atsiųstą svetainės kambarį. Na ir nieko nelaukiant, pradedam. Taigi, kas pirmiausia man kliūna į akis, tai yra šitas lovelis laidam paslėpti. Ir čia vat tokia raizgalinė visokių blokelių. Bet aš puikiai suprantu, kad jau paslėpti čia nebeišeitų. Reikėjo daryti anksčiau kanalą sienoje ir ten paslėpti visus laidus. Tada būtų šito lovelio ir nebuvę. Ir be to tas televizorius kapo per aukštai. Nes man atrodo, čia tikrai nėra akių lygis, o taip kažkaip į viršų žiūrėti reikia. Tai ką aš tokiose situacijose dažniausiai patariu, tai yra statyti iš gipso kartono papildomą pertvarėlę, kuri nebūtų gili, bet jinai galėtų paslėpti visus laidus. Tai pavyzdžiui, va, taip va, galėtų atrodyti. Ten kokių, nežinau, 10-12 cm gylio. Ir tada jau ant jos pačios, ant tos pertvarėlės kabintusi televizoriaus spintelė. Tuo aš čia pratęsiu šitą mintį, bet ką norėjau pasakyti, kad matau, kad čia yra per mažas praėjimas, tai yra sofa yra per ilga, tai aš ją dar šiek tiek patrumpinčiau, nu maždaug va tiek. Nu aišku, fiziškai jūs tos sofos nepatrumpinsit, bet būčiau rinkusius mažesnę sofą. Ir tada atsiranda čia daugiau erdvės praėjimui ir ta va, papildoma pertvarėlė, jinai labai, nu, ne už, kaip čia pasakyti, nesumažins dar labiau tos erdvės. Tai va, tai kaip, tarkim, pasistatote tą pertvarėlę, ją galima kažkokią išskirtinę daryti, tarkim, visiškai baltą, nes patų čia liktai tapetai kažkokie gelsvi užklijuoti, arba galima, jeigu turite ir tais pačiais tapetais užklijuoti, tai būtų galima va taip va, kad pinti, nežinau, čia man išeis pavaizduoti. Šiek tiek, tarkim, iš kraštų tokia išsikišusia TV spintelė. Ten su keliais stalčiais ar lentynom. Ir iš priekio galėtų atrodyti maždaug vat taip va. Čia gal per daug iškišau. Bet vat kažkas tokio. Ir va čia va, galėtų būti, pavyzdžiui, atvira dalis ir čia pasislėptų visos rozetės ir atrodytų viskas žymiai tvarkingiau, negu kad yra dabar. Na ir jeigu manoma, tai aš šiek tiek paleisčiau televizorių žemiau. Taip, tai kas dar čia kliūna akis? Nu, tarkim, vat šitą erdvę pasižiūrėjus. Tai aišku, labai vieniša sofa atrodo, tai kažkokių tai pagalvyčių dar reikėtų pridėti. Čia dėl spalvų aš nepatarinėsiu, nes čia realiai įvairių variantų gali būti, ganėtinai neutralus interjeras, nėra kažkokių ryškių akcentų, prie kurių reikėtų prisirišti, reikėtų labiausiai derinti prie šitos gelsvos sienos. Tai va, visokių čia pagalvėlių, čia gal, jeigu trumpesnė sofa, tai čia taip nukertam, gal kažkoks pledukas tenais padėtas. Ir aišku, man visą laiką noris paveikslų, tai pavyzdžiui, virš vienos dalies galėtų būti kažkoks ilgesnis, o virš kitos du trumpesni. Tiksliau ne tokie platus ir atrodytų jau žymiai išbaigtesnis kampas. Dar kas krenta į akis, tai vat, kad kilimas lygus su sofos kraštu. Vat, šita va vieta. Labai nekaip atrodo. Tai reikėtų, kad kilimas eitų po sofą, nes aš matau, kad jis yra prie pat sofos, jis yra šiek tiek per mažas ir jisai turėtų būti vat taip va išsikišęs. Na, jeigu čia va baigėsi sofa, tai tada jisai galėtų būti ir dar trumpesnis. Tuoj. Tarkim, vat, taip va. Arba tada jau taip. Bet aišku, kadangi čia dar kažkaip pertvarėjus rastų, dar TV spintelė, tai kilimą siūlyčiau daryti kuo mažesnį. Ir šitą staliuką
aš irgi pasikeičiau, nors jis iš esmės nėra labai blogas, bet toks kažkoks šaltas atrodo ir toks atrodo tuoj suluš. Tai galbūt aš kažkokį ir apvalų dėčiau, tiesiog, kad kažkaip daugiau įnešti tokių apvalumų, jaukumo. Bet šita TV spintelė neturėtų būti labai gili, nes kaip matote, čia praėjimas tikrai nėra labai didelis. Ir šitą staliuką, jeigu jau jį pasiliekat, ir šitą staliuką reikėtų šiek tiek arčiau šito krašto stumti, nes labai jau čia ant ribos tas praėjimas. Taip, na ir dar aišku, man čia užuolaidų norisi. Tai vat visoje šitoje dalyje gali būti dieninės užuolaidos, o naktinės užuolaidos galėtų trauktis va į šitą pusę, nes jeigu dar ir čia trauksim, tai užsidengs langas, šiek tiek sumažės dienos šviesos, bet aš matau, jūs turite ir roletus nakčiai, tai bent jau dienės užuolaidas tikrai kabinčiau, kadangi tie radiatoriai nepriduoda grožio, juos reikėtų bent jau šiek tiek paslėpti. Na ir greičiausiai šitam tuščiam kampe jūs statysite valgomąją dalį, tai čia aš dabar nesimuliuosiu, kaip čia jinai galėtų atrodyti, bet iš esmės sofa, manau, tokiai patalpai yra tikrai per didelė. Būtų žinokit, užtekę čia dabar parodyti, žodžiu, be šitos dalies. Va, be šitos dalies, tik tais trivietas kokios nors šiek tiek pastumus į kairę, čia galima buvo statyti kažkokį fotelį, toršerą, jeigu yra rozetė, augalą, ir būtų atrodžiusi visa šita erdvesnė, nes nors ir stovi čia sofa, vienintelė sofa staliukas ir kilimas, vis tiek jau atrodo šita erdvė kažkokia, nežinau, per maža. Jums taip neatrodo, man tai susidaro toks įspūdis, kad erdvė yra per maža. Na tai va, tai pagrindiniai, kaip sakau, dalykai, tai yra kilimo dydis, sofos dydis per didelis, trūksta paveikslo, pagalvėlių, galima pakeisti ir kavos staliuką ir žinoma šitą vietą susitvarkyti, nes tas lovelis su rozetėm ir šitais visais blokeliais labiausiai gadina vaizdą. Ir užuolaidos, aišku, praverstų. Tai va, tiek norėjau pasakyti apie šitą erdvę. Jeigu ir jūs norite sudalyvauti KD rubrikėlėje, tai į aprašymą žemiau įdedu nuorodą, kaip tai galite padaryti, kadangi labai seniai jau šita rubrikėlė buvo paskelbta ir nuotraukos jau yra ganėtinai senos, tai galbūt sulauksiu naujesnių, kažkam aktualesnių, tai jeigu tik tais norite sudalyvauti, drąsiai bandykite. Tai gero jums karantino, tikiuosi jums neprailgs buvimas namuose, na ir iki kitų kartų. Iki!